23 Zemkausko pasivaikščiojimų, 20 pokalbių su iškeliomis asmenybėmis sugulė iš žinomo žurnalisto bei laidų vedėjo knygą. Siūlome ir jums draugė su knygos autoriumi pavartyti naujos knygos puslapius. Rytis Zemkauskas. Gimė 1972 spalio 28-ąją. Rašytojas, žurnalistas, laidų vedėjas, prodiuseris, filmų garsintojas. Gerbiamas Ryti, kada ir kaip paaiškėjo, kad jūsų pasivaikščiojimai suguls į knygą? Man pradėjo aiškėti jau pirmojo sezono pabaigoje. Kai pradėjau gauti atsiliepimus, tada kažkaip jau pasijautė, kad greičiausiai tai gali išlikti, gali turėti išliekamąją vertę. Iš tikrųjų, aš stengiausi, kad šitos laidos turėtų išliekamąją vertę. Tiek televizinė prasme, tiek ir plačiau. Todėl, kai man paskambino iš leidyklos ir paklausė, gal aš turėčiau išleisti knygą, aš buvau paruošęs atsakymą. Taip. Prieš saulę, pietų pusėje, šiaurės pusėje, vėjas į nugarą, kelias namo. Tai skyrių pavadinimai. Ką jie reiškia? Tas, kas parašyta, iš tikrųjų, tas ir yra užkoduota. Vaikštant, tu esi atviroje erdvėje. Ir tu esi visų stichijų malonėje. Ir tada labai daug reikšmės pokalbiui ir tavo nuotaikai, ir tavo jausmams turi vėjas į nugarą, sutiktas šuo, moteriškė, kuri išnešė padžiauti skalbinius už tvoros, pravežiavęs automobilis su garsia muzika, bažnyčios varpai kažkur fone. Viskas turi reikšmę. Visa aplinka tave veikia. Taip kaip ir žmogus. Žmogaus gyvenimą veikia visa aplinka. Tai tuo ta laida išskirtinė yra. Ir tuo šie tekstai yra kitokie, nes jie yra paveikti gyvo buvimo. Tai tikrų tikriausia dokumentika. Esate parašęs poezijos knygą, vėliau pasinėrėti vaikiškų knygų rašymą, po to sekė daugiau nei 15 metų pertrauką, po kurios išleisti pasivaikščiojimai. Kodėl taip ilgai nerašėte? Ar kada nors mes dar pamatysime Rytį Zemkauską, poetą ar vaikų literatūros autorių? Aš išleidau internetinę knygą, jį vadinasi Šilkapis LT. Tai yra 2006 metais, prieš 6 metus. Ir norėjau, kad jį būtų internetinė, norėjau, kad būtų prieinama visiems. Nebuvo laiko. Norėjosi būti ten, kur, man atrodė, geriausiai išmanau televizijoje. O televizija labai pavydimiai lūžiai, neleidžia niekam kitam prisertinti. Esate kino gurmanas, kuriam nesvetima ir meilė knygoms. Ką renkatės? Knygos ekranizaciją ar knygos skaitimą? Ar mėginate lyginti šiuos dalykus? Koks dažniausia būna rezultatas? Niekada nemėgstu lyginti. Niekada neskaitau knygos, jeigu mačiau filmą ir atvirkščiai, bet jeigu reikia rinktis, renkuosi visada tik tai knygą. Nes knyga palieka vietos fantazijai. Matot, kinas yra toks daiktas, kuris palieka mažai vietos fantazijai. Aleksandras Blokas yra pasakęs, kad inteligentiškam žmogui pakanka bibliotekos iš 100 knygų, bet tas knygas jis turi rinkti visą gyvenimą. Su kiek knygų jūsų gyvenime jau įvyko alchemija? Ir kokioms knygoms randate vietą savo asmeninėje bibliotekoje? Čia priklauso nuo labai daug dalykų. Priklauso nuo amžiaus, nes kai kurias knygas skaityti yra per anksti, kai kurias per vėlų. Tai mano atveju jau nemažai knygų per vėlų. Bet yra ir tokių, kurių aš dar negaliu skaityti. Koks nors Prūstas man dar neatėjo, pavyzdžiui. Dabar man įdomiausias yra Gėtės Faustas. Jeigu teisingiau, tai Tomo Mano daktaras Faustas. Tokį laikotarpį savo gyvenimo aš gyvenu. Knygai labai asmeniškas dalykas. Jūsų minėtas autorius visai teisus. Bet biblioteka, kurią tu kaupi, nebūtinai turi būti visa perskaityta. Umberto Eko labai gerai apie tai yra sakęs, kad kažkas jo duolat klausė, negi tas visas tūkstančius knygų, kurios yra tavo bibliotekoje, turi perskaityti. Ne, tavo biblioteka yra darbo įrankis. Anais laikais tai buvo Google'as. Kunigaikščių, karalių, vienolynų, įsilavinusių žmonių bibliotekos, tai buvo internetas jų. Jie išsiimdo, pasižiūrėdo, pasiskaitydavo fragmentą ir kažką sužinodavo. Iš principo ir aš taip naudoju literatūrą. Ir netgi grožinę literatūrą neretai aš skaitau fragmentais. Nes kiekvienas autorius, kiekvienas, kuris kuria pats, jis iš esmės ieško kažkokių fragmentų, ieško įkvėpimo kvantų.
Ir net nebūtinai perskaityti visą knygą, kad tą kvantą gaut. Ir aš tikrai negaištu laiko, jeigu knyga manęs neužkabino, nes iš tų žmonių, kurie būtinai turi paskaityti iki galo. Ir mano knyga nebūtina skaityti iki galo, jeigu ką, jeigu nepatiks. Kita vertus yra autoriai, prie kurių aš grįžtu ir grįžtu. Visada grįžtu prie Matsuo Bašio poezijos, visada grįžtu prie Markeso, visada grįžtu prie Borcheso. Ir dar būtų galima minėti Tomo Maną, be abejo, Diurenmatą. Tai mokytojai. To žmonės galima pavadinti mano mokytojais. Kas turi šansą būti pakviestas į pasivaikščiojimą su Ryčiu Zemkausku? Kiekvienas geros valios žmogus. Būna, kad pašnekovai renkasi mane. Dabar aš, pavyzdžiui, turiu galvoje vieną pašnekovą ir niekaip negaliu jo iš ten išmesti iš galvos. Ir greičiausiai teks nusileisti. Yra pašnekovų, dėl kurių niekada nebuvo abejonių. Yra pašnekovų, dėl kurių nebuvo abejonių, bet pasivaikščiojimas iš jo blankus. Yra pašnekovų, dėl kurių buvo daug abejonių, bet pasivaikščiojimas iš jo nuostabus. Iš tikrųjų, mes kalbėjome apie biblioteką, apie knygas. Tai štai pašnekovų pasirinkimą nulėmė knygos, kurias aš skaičiau, gyvenimas, kurį aš gyvenau ir patirtis, kurią aš turiu. Nieko kitu pasiteisinti aš negaliu. Jokių objektyvių schemų čia nėra. Tai yra mano subjektyvus požiūris ir ačiū Dievui, kad tas požiūris bent kažkiek įdomus ir kitiems. Čia dar įeina ir televizininko patirtis, nes aš aišku dirbu žiūrovui ir aš noriu nustebinti žiūrovą, ir aš noriu patraukti žiūrovą, ir aš noriu praturtinti žiūrovą. Turiu ir tokią viltį. Kur dažniausiai Vilniuje galima sutikti vaikštinėjantį Rytį? Dažniausiai aš vaikštinėju Kaune. Šiaip pasivaikščioti man geriausiai patinka, yra bent trys miestai pasaulyje, kuriuose aš mėgstu pasivaikščioti. Tai yra Venecija, Stokholmas ir Vilnius. Tai be abejo senamestis, be abejo užupis. Be abejo tos baugios Vilnelės pakrantės, kur šita upė teka kaip stiksas, kaip kažkokia anapusybės riba. Ten labai įdomios vietos. Aš galvoju, kad jos dar laukia savo atradėjo. Jeigu tik galėtumėte rinktis, ką į pasivaikščiojimą pakviestumėte? Aš galiu pasakyti lietuvių autorius, kuriuos aš gailiuosi, kad nespėjau. Tai ir Jurgis Kunčinas, ir Ričardas Gavelis, ir Jurga Ivanauskaitė, ir Gintaras Beresnevičius. Vien to užtenka. Su Sigitu Geda mes pasivaikščiojom, suspėjom. Buvo Lankų laida prieš 15 metų. Ir yra dokumentinis filmas apie tai. Va buvo pirmasis bandymas pasivaikščioti. Mes vaikščiom be po Stokholmą. O iš tokių jau įspūdingų asmenybių, ar ne, nes mums gi reikia užsieniečių ir labai didelių, mes savų vis neįvertinam, nors jų yra ir tikrai nuostabių. Tai man įdomus būtų El Greco, man įdomus būtų Gaudis, man įdomus būtų Cervantesas be proto, Rablė ir Čerčilis. Žmogus, kurį aš be galo gerbiu. Pirmas sugebėjo sustabdyti komunizmą. Praėjusioje laidoje siūlėme dovanų gidą jai, o dabar eilė jam, tėčiui, broliui, mylimajam, draugui. Taigi pasižiūrėkime, ką mums patarė rinktis portalas patogupirkti.lt. Švenčių neįsivaizduojame be vaišių stalo. Žeraro Depardie gurmano knyga – puiki pagalbininkė mūsų virtuvėje. Parašyti receptų knygą – rimtas iššūkis. Tai ne tik naujų receptų rinkinys. Noriu jums papasakoti istorijas, slypinčias už čia užrašytų receptų. Visą gyvenimą domėjausi valgymo ir gėrimo kultūra, norėjau tapti mėsininku, tačiau tapau aktoriumi ir Paryžiaus centre atidariau savo restoraną. Virimas man teikia tiek pat malonumo, kaip ir gero vyno taurė. Gavęs progą paruošti valgį savo šeimai, vaikams ar draugams, jaučiuosi laimingiausias pasaulyje žmogus. Virimas stipriai susijęs su meile, o meilėje glūdi milžiniška jėga, sako žinomas prancūzų aktorius, mėgstantis ir mokantis skaniai gaminti.
Beveik kiekvieną dieną mums kalama į galvą, jo galimybės lyderiauti labai mažos, nes vadovų ir taip per akis, todėl reikia tenkintis mažo žmogelio vaidmeniu. Tačiau posakis per daug vadovų tiesiog netitinka tiesos. Visų sričių vadovai jums pasakys, kad yra per daug blogų eilinių ir per mažai gerų vadų. Mąstykime plačiai. Platus mąstymas padės išsiveržti iš siauro mažų pergalių ruožo ir parodys galimybių greitkelį. Knygos visame pasaulyje pripažinti gyvenimo dėsnį, 200 amžinųjų tiesų autorius Johanas Markas Templetonas, vienas turtingiausių pasaulio žmonių, didžiulės verslo imperijos įkūrėjas, su skaitytojais dalyjasi savo mąstymo sistema, vedančia į sėkmę. Tai vienas nuostabiausių, labiausiai įkvepiančių praėjusio amžiaus kūrinių. Šią knygą galima skaityti kaip ir kiekvieną kitą dvasią pakilėjantį kūrinį, tačiau šis veiklas prilygsta akademinių studijų programai. Australas Gregoris Davidas Robertsas – unikalios biografijos rašytojas. Dar studijuodamas filosofiją ir politologiją, jis po skyrybų prarado teisę į savo trimetę dukrą. Jaunasis tėvas paguodą rado heroine, o skolas padengė plėšdamas bankus. Nuteistas 10 metų, netrukus jis pabėgo iš geriausiai saugomo Australijos kalėjimo ir nelegaliai atsidūrė Bombėjuje. Čia ir prasidėjo jo tikrasis gyvenimas. Prekyba ginklai, žmonėmis ir narkotikais, pagalba vargšams, meilė Indijai ir vienai moteriai. Šantaramas – tai 10 Robertso gyvenimo metų Bombėjaus lūšnynuose, mafijos prieglobstyje užburianti istorija, parašyta Frankfurto kalėjime, kur galiausiai atsidūrė autorius. Šiandien jis gyvena Bombėjuje ir Ženevoje, rašo romano tęsinį, o jo knyga Šantaramas pelnytai tapo literatūriniu triumfu, nepakartojamu, su meile ir įkvėpimu nupieštu Indijos portretu. Alfas Ivanauskas, Ali Gadžijevas ir Martynas Praškevičius siūlo 7 ingredientus draugams. Šventinis laikotarpis – puikus metas susitikti, bendrauti, vaišinti bei vaišintis. Vadinasi, ir į pagalbą pasitelkti puikią receptų knygą. Šiandien siūlome laimėti Vilio Pasinio knygą Gundimas – dieviškas ginklas – menas patikti sau ir kitiems. Jums tai reikia parašyti kalėdinį sveikinimą. Ar jis bus skirtas mūsų kūrybiniai komandai, ar visiems Lietuvos knygų mylėtojams – tai nesvarbu. Svarbiausia – jūsų nuoširdus noras pasidalinti šiltais žodžiais. Laukiame jūsų linkėjimų mūsų laidos Facebook paskyroje. Ramaus laukimo, prasmingo šventinio džiaugsmo, išminties, meilės bei santarvės jums ir jūsų artimiesiems. Pasimatysime jau stovėdami ant naujųjų metų slenksčio. Iki!